Sheraton. Much niekaip bendros kalbos nesurasi, kol tu nepajausi kito žmogaus, žinai? Aš taip labai taikos paukštis dabar kalbu kažkaip. Nu tai, bet taip nėra. Kas nėra? Nėra taikos paukščių. Nėra to, ką tu pasakai. Tai, ką tu pasakai, tai yra utopija. Tai yra neįmanoma.
ne, nu, tipo, viskas ok, mes, man atrodo, toliau badysim kažkur tai išgerti, man atrodo, nes... Sebas susikirtas, nesuprantu, kur mane veda GPS'as Žinotės rašau, kiekvienai ką veikiu Gal užkips kabliukas Bet kimbu pas už tų pačių duobių Ir žios į stulpą eilinį kartą Tik šį kartą be kelio ženklo Kurį noroviau praeitą kartą Nes ir kitus kelius Kaltinu jūs durnius už įstrižų takų draudimus Kaltinu jūs durnius už sulaužytus prados akinius Kaltinu Nesupratau kodėl Sarto kelio ženklą, kuris trukdo man gyvent Ir aš nesusireikšminęs į ką gyvemytę myliu Dėl to norojau ir paslėpiau ženklą nuo jūsų visų Dabar jis guli pas mane barake Nežinau, ką jis reiškia, bet jis skaudina mane Dėl to kaltinu jūs, jog saugau jūs Slėpdamas skausmus O jūs mum grasina? Tikrai ne Ponai, aš noriu su jumis kartu pabūt Nugert ir patūsint Mo, pasakyta, ir kam čia žiūrint? Ane? Tu manim netki? Ribas. Ne, mes skiriam iš tikrųjų. Mes turim ribas va čia va ir va ten va. Na. Ir mat mūsų stalas. Ne, man. Ne, tikrai. Ne, man. Ne, Jok tu savi mila
kaip išpildysi save. Geriam, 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 geriam. Nu davai, davai. Ką tu šneki, lak? Žiauriausias takelis pasaulynas yra įstrižas ir aš galiu bet kada nuvirsti, ypač kai esu girta. Bet ar mes girti, jeigu mes sakom tiesą? O tai va. Tai aš tai džiaugiuosi, kad mes pripisom. Kito žmogaus jūtimas tavęs.